labas vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šį vakarą keliamės į Jonavos sporto areną, kur netrukus įvyks nukeltos pirmojo reguliaraus sezono rato rungtynės tarp Jonavos IBET ir Klaipėdos Neptūno komandų. Na... Traukia perdavimą Jonaviečiai, galimybė bėgti į polimą ir vėl. Opa! Vitalijus Kozys ir tamas į kovą ir tą kovą Kozys pralaimė. Jogėla, Deividas Gailius iš viršaus ir viskas ką... Perimtas kamuolys, Šaulys pasileidžia į greitą polimą, ten Jogėla nesuspėjo. Nesuspėjo blokuoti Kozys. 4 iš 6 pataikyti 2 taškai, o Kozys pataiko 3 taškai. Geriausias sprendimas atiduoti Tomą su kamuoliu prie Žilionį. Jis neturi tiesioginio pranašumo, Šeškus vėl prieš Mažeiką ir taip, nugara. Dabar ateina pagalba ir dabar tas perdavimas jau yra logiškas. Klaidas Metrikis su veidu į krepšį. Pataikyti nepavyksta ir pamuštas kamuolys Benui Griciūnui, šis iš viršaus galiausiai. Labai stipriai trūksta geresnio tikslumo šiai ekipai, o Benas Griciūnas išvykojo prie Alytaus komandos, dabar ir Klaipėdos Neptūnas atvykęs į svečius, elgiasi krepšininkas. Lekomtas vis dar be taškų iki šio momento ir galiausiai prabėjo. Mano vadovas Neptūnų, kuomet pelnė 15 taškų, taigi... Opa, matas Jogėla. Paskutiniosios atakos Kalilas Tomas su kamuoliu 89-64. Užtikrintai, klaipėdiečiai išsiveža pergalę iš Jonavos sporto arenos.